Good morning, Vietnam! Labą rytą, žydrų ekranų gerbėjai, ką įsikroviau Marijampolį. Ir varau į mišką, krausiu balnus šiandien. Tris balnus reikia rastą užkrauti. Irgi retas, itin retas variantas, itin. Gal čia balną krausiu, kiek čia dirbu, gal antrą kartą. Turbūt, kad antrą kartą va, išpuls balną dabar krauti ir iškart tris, bet tai rasto 6 metrų, tai čia nebaisu, pakrausim. Tai va, varau čia netoli Kazlų Rūdos, žiūrėsim kaip ten sandėlį situacija, kaip ką ir bandysim darbuotis. Važiuom, žiūrėsim kaip ten kas. Vaigi va, pasiekt kelionės tikslą, keli kilometrai lyko. Žiūrėsim, ai va, jau matau, balniukas vienas stovi. Virgis turbūt. Šito įmonį, kurią krausiu karjerą miškovežių, pradėjau ant balnų. O jau matau, vienas stovi. Važiuom, pasižiūrėsim, kaip kas, kaip seksis. Tai va, įdomu, dar reikia apsižiūrėti, atsikabint man, atsikabint, sustot. Nu, vienas žodžius, tokie niuansai. Oi, koks kelias padaužytas. Da, važiuoji čiučiutį dirbti, tai užtenka. Ten po biškį. Pakraščiu reikia pavažiuoti. Bet viena pusė bus geresnė. Tai va, gerai, važiuom, apsižiūrėsim, kas miške. Gerai, ir tada lysiu krauti jau turbūt. Ką, ieškom įvažiavimo į mišką, aš tai vienas jau senai jaučiu, būčiau nuvažiavęs ten, kaip jį nuveda viską, bet su balnai šia dar žiūri, kad tonažų kažkokių nebūtų, dar nežinau, reikės pakalbėti vienu žodžiu su vadybininku, kodėl čia taip, ar tiesiog gal posūkių neina išimti, nu bet, kai sakyt, kai vienas turi, tai kažkaip dzin, bet kai su balniukais, tai va, prasideda paskui cirkai tokie, tai va, važiuojam tada žiūrėti. Šitą kelią, tai žinau, čia Kazlų Rūdą tiesiai išvedė. Tai va. Kokias to kelias. Jo, žvirkeliai pabalo tik tiek, kad į šalį gerai. Super važiuoja dabar. Nesmengi nieko. Žaus miškais laukais. Vai, parkas kaip ir Kazlų Rūdos. Nedidelis, bet yra per tvenkinį pratemti lynai. Kažkoks prūdai, žuvininkystės ūkis, bet jeigu vanduo nenuleistas, gal nenaudojamas jau. Visgi paprastai, nebent vėl per prisikaupę, kai tiek lyjo, nesgi paprastai tai nuleidžia tvenkinius rūdienį. Išgraibo žuveliokus. Tai va, čia dabar matai kaip. Tai va, važiuoju, žiūrėsiu miškė, ką atsikabint, neatsikabint, sustosim, nesustosim, bet šiaip pašalė, jeigu platu, tai ko ne, daug šansų sustoti. Ble, nemačiau, kur nuvarė dabar tada kalbėdamas. Va, vienas tvenkinys tuščias. Labai čia jau pabaladoti tie keliukai, skaudus tokie. Baigiam kažkur pasiekti, kiek čia lyka kilometras su centais iki. Bet ten miške kažkur turėtų būti. Nuvažiuosim, pažiūrėsim, kaip situacija, kaip sustot. Ir taip toliau. Čia kas, iškirsta biškį, kad prūdai matyti, sakau, gal bebrai pasidarbavo, vienam kely tai mačiau, važiavau. Bebrai va tokius va, irgi palei karjerą, man atrodo, karo čia visus krūmus, medelius va tokius va, beržynus, išverti, kaip matosi šviežiai, bet tai praėjo, tai nekukliai. Sakau, gal čia irgi, bet čia tik krūmai iškirsti. Nu, vieta gal yra rami graži, bet vasarą čia gyventi nelabai norėčiau, plembo stovintis vanduo, drėgmė, miškai, tai čia vodų turėtų būt. Be dievo miros. O, tiltelis namo, geras. Nu jo.
lygių pasiekti. Nu čia dabar įkūrė. Turėtų gal su balnais išsisukti, nežinau, seniai važiavęs, galimybių nebežinau, tik savo labiau žiūriu, aš pravažiuosiu, kaip su balnais, neįsivaizduoju, va čia va šitą sankryžą būtume atvažiavę, reik pasižiūrėti. Ką, atsisegiau priekabą, varom žiūrėti, kaip čia tas pats sandėlis atrodo, o čia šuniukų kiek bėgioja. Žiūrim, ką turim čia tada. Čia sodyba. Tai šiaip mane veda. Palaukit biškį, ai va. Čia man reiktų į dešinę. Palauk, čia į dešinę, ne man dabar varyt. O, į dešinę, čia vergi sulikė. Paneitų užsisukta, ne? Čia aš žinau, tai kokia ta situacija, ten sandėlis kaip kas, tai yra už tai vienam nuvažiuoti, dabar vien sunyti, paskitrumyti. Nežinau, kodėl čia vedė. Aš, kaip sakyt, be... Gal ir išsukčiau be priekabą, su priekabą, nežinau, reikia. Arba labai, kad aštrus posūkis neleidžia ten važiuoti. Bet tai galima ten atvaryti ant tos T-formos sankryžos apsisukti ir... Tada varyčianai, blogiausia atveju, nu, įdomiai, nu, reikės pakalbėti, kaip čia ką daryti geriau. Va, matau štabelius, žiūrėt, kur apsisukčiau man irgi dabar, arba man nesisukti. Nežinau, kažkaip reikia prasilenkti, na jo, čia biški bus, jau čia reikalų. Gal man į čia valypti ir iš čia krautim bandyti. Chuj, aš čia. Nežinau, ar aš jį tilpsiu. Neprasmėgsiu su viskuo. Nežinau, einu apsižiūrėsim biški. Kaip čia geriau daryti. Ar jau tu dabar apsisakinėsis, sandėlį jau dirbsi, nesusakės. Aš irgi gal bandau čia lysti biržę, kaip ir sto čia naikraut. Nežinau, čia nestebuklai kol kas reik biški atsikrauti. Tada aš apsisukęs jau grįžtų. Virgi, palauk dar, aš pabandysiu sustot, pasižiūrėt tada. Gerai, tada pašauksiu jau. Lemba. Jaučiu, reik bandyti čia lyst. Traktoriaus važinėti, gal kieta bus. Paskui atsikrausiu, bus plačiau, išvažiuosiu. Svarbiausia, kad ne, visai neprasmėgtų. Priekis praėjo. Op, op, op. Na, kažkur nuslydo. Lyg ir gerai. Bandau kraut eit. Važiuok, Virgi. Gerai, parvažiuoju. Nu ką, visio. Į biržę, va taip iššokau, pašalę gal da nieko. Bandysim krautis. O šituos rastus, o blemba, kaip palei pat, čia užsiraičiau. Nu bet nukrausiu, po biškį gal bus geriau. Vietos tai čia nepultai man. Nusikrausiu tada tuos, nusvarbu, kad neparėdėtų į mane tie rastai. Viskai skaudėt gali. Paskui nusikrausiu, čia į pakraštį jau įlysiu, sustosim, kur buvo, tai va, čia svarbiausia dabar pasimta, aišku, galėjau gal ir ten lys per tuos krūmus, tik mašino labai laužytusi, tai dabar jau kaip sustojau, taip bandau dirbti. Tokia situacija, va, čia galėjau gal ir kieta, bet balnus atvarytų ten priek, nu, bet jau, sustojom, tai sustojom, bandau tada dėtis.
užmečiau, arba apsisuksiu. Ir šūtinam į Jonavą, man atrodo, tada. Mano šakutės baigia įsivartyti viskas. Ai, reikia sustoti. Susirim. Blemba. Ai, dar. Ta griovi, belipdamas, damušiau bamperį. Žiūriu, trūkės. Tai reikės grįžti dirbtuvės, nusimt suvyrint, nuvežti. Nu, vienu žodžiu. Su čiūdais šokiais tokiais. Tai va. Tokios tokelės, hebra, gerai, varau, apsisuksiu, pasiemu priekabą ir šaunam tada į kažkur, nežinau, skambinsiu, klausiu. Nu va, dašokau Marijampolę. Vienus išneku, Jonava iš Marijampolės. Ratais, kvadratais. Va taip matėt, kaip atrodo balnų krovimai. Aš labai retai kraunu, tai nemoka šių krauti. Nežinau, gal gerai bus. Aišku, ten vyriukai daug neveža, tai kad norma, kaip sakyt, tai... Tai va, dabar papierkas dar. Ten susirinkau durungus beveik. Ir čia dar dasikraunant priekabas ir šūtinsiu į Vilnių, į naują kažkokį fabriką. Dar nebuvęs aš tenai. Tai va, važiuosim tenai pasižiūrėti. Tai va, hebrytė, tokios tokelės. Nu, nusižiūrėjau, bet nelabai kito pasirinkimo yra. Bandysiu į mišką lysti ir keurai pravažiuoti. Nelabai ten kažką, vis tiek čia, jeigu, pavyzdžiui, šitą pusę išvažinėčiau, kažkaip turiu įtarimą, kad čia krautas neapsisukčiau. Labai taip ne kažką. Tai va. Čia būtų, pavyzdžiui, kokia sankryža, kad ir krautus galėtum išlyst suktis, bet dabar kaip priekabą reikia mest į, ta prasme, į pievą. Ta pieva kaip ir kietai atrodo, bet vis tiek krautus, kai važiuosi, gali prasmekt biškį. Tai va. Atsičiūškė. Nu va, lendu, va čia šitas kelias, ten paskui kaip ir išvažiuoti, tik reikia dabar žiūrėti, kaip čia man geriau pasikraut, kad būtų normaliai. Čia vada plius posūkis, prasukiota tarp medžių, nežinau, bandysiu kažką galvotis. Tai va, einu, dirb dabar, nefilmuoju, gal išvažiuojant įjungsiu kamerą. Dar pažiūrėsim, kas sutiks vėliau. Išvažiavau, lyg ir visai nieko. Važiuoju dabar iki, kur galėčiau užsiryžti, biškį sustosiu toliau. Persimės diržus, nes čia visur medžiais apaugė. Tai va, čia va, stoju kažkur greitai, persirišu ir viso. Judam toliau. Lengva, čia nieko nematau. Nieks nematyti, nu vienu žodžiu. Gerai, kad išlipau, tai galima dabar į Vilnių bandyti leisti.
Ir jau prosto do Vilnius varysiu. Tai va, čia tas susisukimas gerasis, kur labai visiems patogus. Na, važiuoju. Lengva. Reik bandyti čia įsisukti. Gal samas valai labai nepyks, jie turėtų suprasti. Nu va, jau čia ten pat važiuom į Rūklą, ten kur kareivinė stato. Tai va, šūtino dabar į tą pusę. Iki 4 ir iki 5, kiek ten turiu nuvažiuoti. 100 kilų liko, tai turėčiau spėti. Tai va, varom. Nu va, kažkaip pasiekiau kelionės tikslą. Šlagbaumas. Kažkur ten va, man tašką įmetė. Lyg ir ten reik važiuoti. Nežinau, kažkoks naujas didelis fabrikas, čia yra plokštės gamykla. Jau pradeda, kaip suprantu, žaliavas taupytis. Va čia stato didelė tokia. Sunkvežimiu važiuoti tiesiai. Gerai. Važiuojam, žiūrėsim tada, kur čia kas. Stabtelsiu gal prie šitos būdelės, paskambinsiu, kur čia reikia. Va, kokia gamyklėlė nauja statoma. Ai, va ten gale, matau, mediena yra. Viršūnės matyt. Laukia, atvažiuos, sakė, pasitiks, nusives, kur čia ką. Kur čia reikės. Tai va, čia stroikės tų kelių keliukų, visko pilna čia, nu vienu žodžiu. Naujas fabrikas statomas, prašau. Plokštė gamins, kaip kiek suprantu. Laukiam, važiuom įsikraut. O, žiūrėkit, kaip kelia bačka pakabina. Uždarė kelią. Man ten reikia važiuot. Op, pakabino bačka. Į tolinvaris, oi, kranistas nemato, biški langai prasoja. Nu, žiūrėsim, kur čia jį padės dabar. Jeigu suka ten. Geras. Liepia busiukai neždintis iš šią kaldą gali. Get the fuck away from me, you fucking nigger! Jaučiu šoks čia pro jį. Tai va. Mes varysim ar neįdomu. Nu jo. Reikaliukai. Reikaliukai. O, blem, čia ta įkalnė kokia. O, blem, va čia. Kažkokie seni fermos angarai. Jo, čia nežinant, tai biši galima nugribauti. Gerai, turbūt jau vietai būsiu. Nu va, poro balniukų laukia. Aš varau įsikraut, nežinau, čia jos kas iškraudinės. Su traktorium, be traktoriaus. Man vienu žodžiu, ten gale reikia įsimest. Ir viso. O, čia kažkoks traktorius matau važinėja. Varau į patį galą, čia sakė. Gerai, padėklus va sudėjo, nereikia žaisti. Ot, maladėts. Tai va, susižymėjo, kur kas turi būti. Tvarkingai. Tai va. Ką, stoju ir įsikraudinėjai tada čia. Einu, įsimesiu. Vsio. O, parasparnis. Geras. Šiandien vasario 27, ne? Jūsų parasparnį raižą. Nu, maladėt, šalta turėtų būti viršai. Šiaip ant saulės tai labai gerai. Šiandien. Nu va, gerbėmėjai, vakaras. Važiuoju per Karvėmalą. Minus 5. Minus 6. Geras, ne?
vienu žodžiu, nuvariau į Marijampolę, įsikroviau. Grįžtų, nežinau, ar užteks laiko parvažiuoti iki vietos, bet jeigu užteks, tai važiuosiu iki vietos, neužteks kažkur čia stosiu palei Jonavą miegoti. Ir rytoj krausiuosi vėl Vilnių, minsiu ratuką. Tai va, toks planas chuliganas kol kas. O, blemba, mirksena. Tai va, kol kas ir planuoju daryti, nežinau, toks va šiandien video, orai geri, keliai geri, malonu dirbti, jums aišku gal netaip įdomu žiūrėti, nežiūriu, kai tik koks kliurka, daug peržiūrų būna tada ant video. Nu, bet stengiuosi aš jų maksimaliai išvengti, man nebūtų rūpešių daug. Tai va, ką, gerai hebrytė. Ačiū, kad laikinat, prenumeruojat, žiūrit, klausiat, heitinat, nu, už viską dėkoju ir varau tada. Baigiu šiandieninius darbus, kiek čia pusę valandos, ne, 28 minutės liko bendro. Žinau, davažiuosiu, nedavažiuosiu, bus matyti iki vietos, tai va. Kol kas planas toks, hebrytė. Čiau ir iki sekančio videko.